Mažoje upelio įlankėlėje, prie kelių palinkusių virš vandens medžio, apsigyveno baltas garlaiviukas. Atsirado jis ten jau visai bebagintis vasarai. Matyt, paliko jį kas nors iš poilsiautojų, kurių karštomis vasaros dienomis prie upelio niekada netrūksta. Plaukiojo sau garlaiviukas visų užmirštas, kol atslinko žiema. Su savimi jie atsivedė ir šaltį, kuris nieko nelaukdamas ėmėsi darbo. Upelio krantai kaip mat apsitraukė ledu, liko tik siauras neužšalęs tarpelis viduryje. Taigi atėjo diena, kai garlaiviukas suprato, kad reikia ką nors daryti, kol upelio visai nesukausti ledas. Žinoma, galima buvo leisti surakinamam ledu ir taip likti žiemoti iki pavasario, bet tokia mintis garlaiviukui netrodė labai viliojanti. Todėl jis nutarė sprukti ten, kur ne taip šalta. O gal ir į kokius kur kas šiltesnius kraštus? Arba net leistis į kelionę aplink pasaulį? Garlaiviukas suburzgė, paleido baltų dūmų tumulą iš savo dryžuoto kaminuko ir nuskubėjo upeliu pasroviui žemyn. Pagaliau upelio vaga praplatėjo, vanduo ėmė tekėti nebe taip srauniai ir galų gale prieš akis atsivėrė platus mėlyni toliai. Kiek akis užmato? Ir nutarė garlaiviukas, kad tai ne kas kita, o jūra. Tik jūros jis niekada anksčiau nebuvo matęs. Tik kartą akies kraštelius stebėjo, kai berniukas, jo šeimininkas, varto kažkokią knygą apie tolimas keliones. Ten buvo paveikslėlis su vaizdu labai panašiu į tą, kuris dabar atsivėrė priešais jį. Vieną dieną, jam tai benardant, priplaukė iš kažkur priklydusi didelė žuvis. Atsiprašau, ponė, gal kartais jūs žinote, kaip būtų galima apiplaukti aplink pasaulį? Drebalčių balseliu paklausė garlaiviukas. O kaipgi žinau, atsakė žuvis. Ir prarijo vargšelį, net nespėjusi susivokti, kas čia dedasi. Ir nėrė kartu su mažuoju garlaiviuku pilvėje į gelmę. Plaukė taip žuvis keletą dienų, kol pasiekė vandenyną. Tik retkarčiais jis trumpam pražiodavo burną, kad išleistų dūmus besiverčiančius iš garlaiviuko kamino. Paskui aplenkė Angliją ir net nepasisveikinusi su jos gyventojais, anglai skirto skersai visą Atlanto vandenyną, kol galų gale pasiekė Argentiną. Čia žuvis iškišo iš vandens savo nosį trupučiuką atsipūsti po kelionės. Ji prasižiojo ir garlaiviukas galėjo valandžiukę pasiklausyti tango garsų, sklindančių iš netoliese pakrantėje įsikūrusios kavinukės. Kadangi krantas buvo visai čia pat, tai jis ne tik girdėjo muziką, bet ir puikiai matė, kaip tango ritmu sukasi kelios porelės vėlyvą vakarą užsilikusios kavinukėje. Garlaiviukui buvo be galo pabodusi ilga kelionė tamsiame ir tvankiame pilve žuvies. Tada jis labai apsidžiaugė išvydęs tokį gražų vaizdą ir net pamėgino pakartoti keletą tango judesių. Tik kad labai jau buvo ankšta tame žuvies pilve. Kiek pailsėjusi, žuvis užsičiaupė ir vėl nėrė gilyn. Ji aplenkė ugnies žemę, per daug prie jos nesiartindama, kad neiškeptų, ir pasiekė ramųjį vandenyną. Jame valandėlę pasidairė, kad įsitikintų, ar tikrai čia taip ramu, kad galima tikėtis iš, ko galima tikėtis iš pavadinimo, ir pasuko Afrikos link. Kiek pasisukiojusi prie dramblio kaulo kranto, vėl apjuose Angliją, kur anglai nemanė su jais sveikintis. Ir grįžo į tą pačią vietą, iš kur buvo leidusius į kelionę. Žuvis priplaukė arčiau kranto, išsižiojo ir garlaiviukas galų galiai ištrūko iš jos pilvo. Atsisveikindama žuvis pamojavo garlaiviukų peleku ir leidosi kranto link, o paskui upelio vaga aukštyn. Čia visur jau vėl buvo vasara. Garlaiviukas linksmai vizgindamas vairiuką nuvinguriavo ten, iš kur rudenį buvo išplaukęs. Pro tamsą eglyną, kuris dabar nebeatrodė toks baisus, pro seną apleistą malūną, pro apsamanojusius akmenis ir pro palinkusius virš vandens medžius. Kai vieną dieną į pakrantę atgarmėjo visas pulkas poilsiautojų, vienas jų labai nustebo išgirdęs kažką tylutėlį švilpaujant tango melodiją.
Praskleidęs pakibusias viršupelio šakas, jis išvydo mažą baltą garlaiviuką, kuris taip smagiai puškuodamas sukosi tango ritmu pačiame įlankėlės viduryje, kad atrodė, jog niekas jam daugiau nerūpi.